Tai antroji mano kelionės po Lenkiją dalis. Keliauju išskirtinai tik traukiniais. Pirmoje dalyje išvykau iš Kauno geležinkelio stoties, traukiniu pasiekiau Mockavą, o tuomet tęsiau kelionę iki Lodzės miesto su persėdimu Varšuvos geležinkelio stotyje. Šioje dalyje maršrutas veda toliau. Iš Lodzės traukiniu keliauju į Klocko miestą su persėdimu Vroclavo geležinkelio stotyje. Laukia dar viena ilga diena bėgiuose, nauji vaizdai pro langą ir neatrasti miestai. 2 dienas prabuvęs Lodzėje ir šiandieną keliauju toliau. Dabar atėjau iki pagrindinės tokios geležinkelio stoties Lodzėje, jų yra kelios, o ši vadinasi Lodz Fabrična. Didelė labai stotis, užeisiu, parodysiu jums. Ši stotis primena tokį kaip fabriką tam tikrose vietose. Lodzėje labai daug fabrikų, dar nuo prieškarinių laikų. Koks dydis, kokia salė didelė ir dar čia ne viskas. Toliau yra dar didesnė salė. Man reikia nuvažiuoti į kitą stotį, Lodzė Vidzov, iš kurios išvažiuos traukinys į Vroclavą. LK traukinys reikalingas, tai miesto toks traukinys ir turiu bilietą, kuris skirtas autobusam, tramvajam, tai turi tikti ir šitam traukiniui. Ir pažiūrėkit, kokie plotai dideli šioje stotyje, peronai pačioje. Štai dar viena salė, kokie plotai dideli. Šis stotis didesnė ir žymiai didesnė už Varšuvos centrinę stotį. Tokios sienos stotyje yra, imitacija kažkokio kaip fabriko būtų. Labai įdomiai atrodanti stotis. Štai taip atrodo iš viršaus dalis šios stoties. Ir parodysiu, kodėl pas jūs viskas susijęs su fabrikais. Netgi prekybos centras štai pastatytas fabriko teritorijoje. Labai daug Lodzėje yra apleistų pastatų ir gali būti gražus pastatas ir šalia visiškai apleistas. Architektūra Lodzėje tai tiesiog kaip mišrainė. Šalia gražaus pastato gali būti visiškai kažkoks buvęs apleistas darbininkų barakas. Bet dabar man reikia kuo greičiau eiti susirasti traukinį, kad nuvažiuoti iki stoties, nes iki traukinio išvykimo 7 minutės. Tai aš jau skubu. Neveikia nusileidimas. Šis traukinys turi būti. Antras peronas rašo. Bet jis uždarytas, aš nežinau, kažkas ne taip. Šis traukinys neprieinamas, šiek tiek pasimetęs, nelabai turiu laiko eksperimentuoti. Tai turi būtent man šis traukinys ir būti jai ne jisai, tai nežinau, reiks tada baltą kviesti ir greitai važiuoti į stotį. Žiūrėsiu. Nuo vienos stoties dabar nuvažiuosiu iki kitos. Kelionė labai trumpa, tik 6 minutės. Iki Lodz Vidzev geležinkelio stoties, iš kurios aš ir turėsiu išvažiuoti į Vroclavą. Atvykau į stotį, dar man 15 minučių iki traukinio. Viskas sėkmingai pavyko. Visada būna, kada naujas miestas, nauja sistema. Tai transporto, tai būna tokie dalykai, kad ne iš karto susigaudai, į kurį traukinį lipti, į kurią pusę važiuoti. Taip jau nutinka jau 2, 3 kartą, kada lankaisi tame pačiame mieste, tai viskas būna gerai. Tokie va traukiniai miesto. Juose galioja ir jeigu miesto ribose važiuoji, tai bilietas
tas, kurį pirkau transportui viešajam, tinka, kuris tinka tramvajam, autobusam, tai tinka šitam traukiniui. Lodz-Vudzew stotis. Aš blogai ištariu. Klausiau pas vieną, ar šis traukinys į ten važiuoja, tai nelabai suprato, bet kai parodžiau telefone užrašą, tada pasakė, kad taip, į čia. Ir į antrą peroną atvažiuos traukinys į Vroclavą. Tokia stotis nedidelė. Do stacji Tomaszów Mazowiecki przez stację Poluszki wyjdzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność. Neradau stotyje nemokamo tualeto. 2 zlotai kainuoja įėjimas, bet aš neturiu 2 zlotų, o reikia turėti būtinai metaliniai. Tai einu į peroną, už kelių minučių atvažiuos traukinys į Vroclavą ir traukinyje pasinaudosiu tualetu. Vienas 624 traukinio numeris, C traukinys. Traukiniai atvažiuoja, išvažiuoja, o mano traukinys vis neatvažiuoja. Ir tai man yra blogos naujienos, nes persėdimui Vroclave turiu tik 20 minučių, o jau 20 minučių vėluoja. Tai nežinau, kaip aš šiandien pasieksiu galutinį tikslą. Ilgai traukinys stovėjo stotyje, susidarė dar ilgesnis vėlavimas. Dabar apytiksliai apie valandą laiko, kaip traukinys vėluoja. Ir aš jau praradau viltį laiku suspėti į kitą traukinį Vroclave. Dar viena stotis Lodzėje, kur sustoja šis traukinys. Buvo galima ir iš šios stoties važiuoti, bet aš jos nesirinkau, nes man nuo miesto centro iki šios stoties tiesiog sunkiau atvykti. 4 važiuojame visame skyriuje, todėl patogu, vietos užtenka, bet aš manau, kad ne toks traukinys turėjo atvažiuoti, nes neatitinka vietos, kurios yra nurodytos traukinio biliete. Bilietą pirkau jungtinį iki Vroclavo ir nuo Vroclavo iki Klocko ir bendra kaina 73 zlotai, tai apytiksliai apie 17-18 eurų. Naujienos nekokios, aš tikrai pavėluosiu į traukinį Vroclave, persėsti, kur reikia į kitą traukinį, kuris važiuoja į Klocko. Taigi konduktorė perėjo, nuskanavo bilietus iki Vroclavo, kas važiuoja, ir išrašė man kažkokį tai, neišrašė, atspausdino va tokį čekį ir sako, su juo galėsi važiuoti, nereiks kito bilieto. Taip atrodo vagono skyrius, kuriame aš važiuoju, dabar vienas likau. Ir turėjo būti kitas traukinys, visai kitoks vagonas, bet dėl kažkokių techninių nesklandumų buvo pakeistas traukinys. Kelionėse papuola įvairių tokių nesklandumų, ne visada sekasi, ypač žiemą. Traukiniai Lenkijoje dažnai vėluoja. Vasarą kažkaip nepastebėjau, kad vėluotų, bet žiemą tai tikrai dažnai. Kiek teko važinėti žiemą, tai labai dažnai būna, kad netgi stipriai traukiniai vėluoja po valandą, po 2 netgi yra. Arba netgi būna išvis nevažiuoja, autobusų veža.
Pagalvojau, dar yra viena išeitis. Atvykus į Vroclavą, aš turėjau persėsti į Baltijos ekspresą traukinį, kuris vyksta iš Gdansko į Prahą. Tai pasisektų, jei tas traukinys vėluotų. Būna taip, kad gali ir kitas traukinys vėluoti, į kurį aš turiu persėsti, ir tada suspėčiau, jeigu jis vėluotų apie kokią 40 minučių ar 50 minučių. Tada tiktų, viskas bus matyti, neužilgo sužinosiu viską, privažiavęs Vroclavą. Baltijos ekspresą dar teks man šioje kelionėje išbandyti. Nesu aš juo važiavęs, jisai išvis neseniai šis maršrutas yra paleistas Lenkijoje. Ir aš iš Klocko po 2 dienų važiuosiu į Gdanską, būtent su Baltijos ekspresu. Toks yra planas, o tas miestas Klockas, tai Lenkijos pietūs, kažkur kalnuose, niekada nesu buvęs. Iki Vroclavo nuo Lodzės važiuoja apie 5 valandas ir nuo Vroclavo iki Klocko dar apie valandą 20 minučių. Taigi toks naujas miestas, bus įdomu pasižiūrėti, kas tai per miestas, ir po to iš to miesto jau važiuosiu į Gdanską. Iš Gdansko tada į Ščeciną ir iš Ščecino jau vyksiu atgal į Kauną, grįšiu į ten, iš kur ir pradėjau. Ir visa ši kelionė, iš viso, kada išvažiavau ir kada grįšiu, užtruks savaitę laiko. Štai aš ir Vroclave. Traukinys iš viso pavėlavo tik 10 minučių, tai jeigu dar šiek tiek būtų paskubėjęs, nes jis tikrai labai skubėjo, sustojimuose po pusę minutės sustodavo ir greit iš karto važiuodavo, tai įlipo žmonės ir jis važiuoja, taigi 10 minučių tik tas skirtumas liko. Ir gaila, bet nespėjau į savo Baltijos ekspresą. Dabar einu ieškoti, kokiu traukiniu man važiuoti iki miesto Klodz. Taip atrodo Vroclavo geležinkelio stotis iš šono. Parodysiu stotį iš priekio. Mano traukinys po valandos, tai šiek tiek turiu laiko pasivaikščioti po geležinkelio stotį. Ir tada važiuosiu. Aišku, tas paprastas traukinys, regioninis, ne ekspresas koks, bet nieko tokio, šiek tiek ilgiau, tik tais, kad važiuoja gal 20 minučių, o taip viskas gerai. Tokia, žiūrėkit, stotis, kaip kokia pilis, tamsoje, kada jinai yra apšviesta, labai gražiai atrodo. Štai taip iš priekio jinai atrodo fantastiškai. Pagrindinis įėjimas stoties. Pažiūrėkite, kaip gražiai atrodo. Ir Vroclavas, labai gražus miestas. Prieš keletą metų aš jame lankiausi. Patiko jis man. Bet šį kartą trumpai būsiu, tik valandą laiko ir išvažiuosiu aš iš čia. Užeisiu į vidų, pažiūrėsiu, kaip stotis atrodo, šiek tiek pamiršęs jau, kaip jinai atrodo. Bet žinau, kad labai įspūdinga yra. Dabar prisiminiau šią stotį. Esu čia prabuvęs gana nemažai laiko joje, kada laukiau traukinio.
Zaplanowany odjazd pociągu o godzinie Ir 13:40. prisiminiau, va, McDonald's yra, jame dar valgiau. Tvarko laiptus dabar. Į viršų galima būtų pasikelti iš viršaus. Tai ten labai gražiai atrodo viskas. Tokia senovinė stotis. Ilgai Lenkijoje nenupuošė eglučių. Kada buvau Lodzėje, tai irgi miesto centre dar pagrindinė miesto eglė yra. O dabar šiandien sausio galas. Net nežinau tiksliai, kuri diena, tuoj pasakysiu. 29 sausio. Ir Lodzėje tai dar visa kalėdinė atributika miestuose visur. Bet ir pastebėjau, kad ir kitur tas pats, pavyzdžiui, Vroclave irgi. Tai turbūt jie be vasario mėnesio nenupuošia kalėdinių puošmenų visų. Netgi geležinkelio stotyje galima sutikti nykštukų tokių. Iš viso jų Vroclave gal 400 įvairiose miesto vietose. Ir stotyje lygtais ne vienas yra. Vieną radau, bet jų turi būti ir daugiau stotyje. Ketvirta platforma, laikas eiti ir laukti traukinio. Šiandien visą dieną šiandien vien traukiniauju. KD turi būti mano traukinys. Tik reikia pasitikslinti, ar sutampa traukinio numeris. Nėra traukinio numerio niekur parašyta ir netgi, ne šis traukinys, šis jau išvažiuoja, tai kitas atvažiuos. Bet turi būti toks pats kaip šitas. Dar vienas atvažiavo, 6, 9, 6, 3, 8 turi būti, bet šis 6, 9, 3, 6, 3, tai ne šitas bus. Dar ne šitas. Jie keičiasi kas kelios minutės, bet nesinori praleisti, nes trumpai stovi, atvažiuoja, porą minučių sustojimas ir išvažiuoja, tai gali labai greitai savo traukinį prarasti taip. Reikia žiūrėti kiekvieno traukinio numerį. Pavyzdžiui, šitas 6440. Labai didelis judėjimas. Gal kad po pietų darbai baiginės ir kas kur išvažinėja, ypač prie šitų regioninių traukinių. Jie kas kelias minutės atvažiuoja, išvažiuoja, bet žmonių nemažėja. Labai daug žmonių nori įlipti į šį traukinį ir pažiūrėkite, kas darosi. Visi nori suspėti pirmi įlipti, kad galėtų užsiimti sėdimas vietas. Aš irgi einu kuo arčiau, nes nesinori visą kelionės laiką stovėti. Ir štai tokia vieta papuolė man. Nėra lango, tik čiut gabaliukas lango ir aš nelabai galėsiu filmuoti. Pavažiavus kelis sustojimus daug labai žmonių išlipo ir atsilaisvino daug vietos, todėl aš persėdau į savo patogią vietą prie didelio lango ir dabar galiu filmuoti savo kelionę.
Važiuojant link Glotsko keičiasi gamta, atsiranda vis daugiau sniego ir turbūt dėl to tai susiję, nes Glotskas yra šiek tiek aukščiau negu Vroclavas. Jeigu neklystu, tai apie 400 metrų virš jūros lygio. Ir pažiūrėkite, kiek daug sniego pačiame Glotske. Sekantis rytas ir šiandien keliaujame toliau. Šiame viešbutyje aš gyvenu. Tokia teritorija, visokiausių namukų yra, labai maloni aplinka. Viešbutis vadinasi Amfiteatras. Ir galvau, kodėlgi toks pavadinimas. O tada pamačiau, kad jie yra pasistatę tokį mini amfiteatrą. Amfiteatras, vasarą gal čia vyksta kažkokie renginiai. Kaina kambario man labai priimtina. Aš pasirinkau šį viešbutį tuo labiau, kad jisai yra visiškai netoli nuo pagrindinės geležinkelio stoties. Dabar į tą geležinkelio stotį aš ir einu ir šiandien esu susiplanavęs nuvažiuoti iki vieno tokio miestelio. Nežinau, ar aš teisingai ištariu ar ne. Kaip kurie mane kritikuoja už neteisingus vietovardžių ištarimus. Bet argi viską čia gali žinoti, ypač lenkų pavadinimus. Aš lietuviškus pavadinimus suklystu, o lenkų tai net nesitikiu teisingai ištarti. Bet tas miestelis vadinasi Kudova Zdroj. Kudova Zdroj. Nežinau, kaip tiksliai ištarti. Taigi, iš šio miestelio Klodz važiuoju į Kudova Zdroj. Ten šiek tiek pavaikščiosiu. Pažiūrėsiu, kas tai per miestelis, kažkoks tai kurortinis, kalnuose. Noriu nuvažiuoti vien dėl to, kad turėtų būti vaizdinga kelionė. Nežinau, iš tikrųjų, bet turėtų būti. Žiūrėjau į žemėlapį, tai tokia kalnuota vietovė, tai galbūt bus gražūs vaizdai. Ir tada grįšiu čia atgal ir pavaikščiosiu po šį miestelį. Pažiūrėsime, kas čia yra gražaus ir ar verta čia buvo atvažiuoti. Norint patekti į geležinkelio stotį, man reiks pereiti šį geležinkelio tiltą, o stotis, tai ten yra bokštas senas ir jau matosi, štai ten stotis. Gerai, kad šis geležinkelio tiltas yra pritaikytas ir pėstiesiems pereiti. Tai kitu atveju reiktų labai didelį lanką daryti, kad patekti į stotį, nes upė skiria stotį nuo miestelio. Šis tiltas yra, galima sakyti, pastatytas ant kažkokių tai šalia senovinių pastatų. Galbūt čia irgi buvo kažkokia pilis, gal tvirtovė, ne pilis, o tvirtovė, nes labai keista, kad yra tie langeliai tokie padaryti, jie dabar tai užmūryti, bet lyg būtų skirti kaip gynybiniai tokie. Ir čia angos visokios įdomios. Užlipsiu ant tilto. O taip, tiltas ir toks vaizdas nuo tilto į kitą pusę. Ir yra tokių senų pastatų, langai užmūryti. Gali būti, kad čia buvo kažkokis tai fabrikėlis arba kokia tai katilinė. Mediniai šie laiptai ir jie gana tokie jau klibantys, tai reikia eiti labai atsargiai. 2 stotys yra traukinių šiame miestelyje. Yra pagrindinė stotis, Gluvna, kuri vadinasi, ir taip pat yra miesto pakraštyje kita stotis. Tai iš tos kitos stoties aš rytoj išvažiuosiu į Gdanską, nes šioje stotyje nestoja traukinys Baltijos ekspresas.
kuriuo vakar nepavyko važiuoti, tai turiu bilietą rytdienai iš Klodz į Gdanską su Baltijos ekspresu. Yra tokie jau apleisti seni pastatai prie geležinkelio stoties ir man reikia pereiti per bėgius, nes kitu atveju teks aplinkui eiti. Šiaip čia būna apsaugos darbuotojas, jeigu jo nebus, tai aš lengvai ir pereisiu. Taip stotis atrodo iš toli, didelė, tikrai didelė stotis. Ir šis miestelis yra populiarus Lenkijoje, kurortinis miestelis. Daug atvažiuoja į čia ilsėtis žmonių. Anksčiau aš atvykau, neįtikėjausi, dar pusvalandis laiko iki traukinio. Bilietą nusipirkau internetu, yra programėlė, 18 zlotų kainuoja bilietas ir apie valandą laiko kažkur kelionė. Užlipau ant tokio tilto virš bėgių ir kaip atrodo stotis, stogas apsnigtas. Ir čia vyksta dar visokiausi krovimo darbai, tai metalo, todėl garsas toks sklinda iš tos pusės. Patinka man tokios stotys, kurios yra išlaikiusios senovinį stilių, 100 metų ar daugiau, ar 150 metų. Labai patinka tokios stotys. Nusileisiu aš į apačią, nes neina nieko normaliai kalbėti. Labai didelis triukšmas nuo krovimo darbų. Lauksiu traukinio viduje. Nuvažiuosiu aš į tą miestelį Kudovas-Zdroj, pabūsiu porą valandų jame, jis nedidelis yra, ir tada traukiniu grįšiu atgal. Važiuoja traukiniai dažnai, kas valandą, kas pusantros valandos. Toks peronas. Ir žmonių visiškai nėra, bet stotis yra veikianti. Vakar aš pro ją praėjau. Tai labai man šios stoties vidus gražus pasirodė, gražiomis spalvomis yra nudažytas. Parodysiu, kokios spalvos gražios. Tokia ružava spalva prie geltonos ir rudos gerai tinka. Taip pat yra, žiūrėkit, laukiamoji salė. Fantastika. Viskas yra. Galima maisto, gėrimų. Kasos nedirba, bilieto nenusipirksi. Bet bilietą galima, jei ir neturi traukinėje nusipirkti, tai nėra rezervuotos vietos, todėl nėra labai didelio skirtumo. Pravažiuoja traukinys Baltijos ekspresas. Rytoj aš šiuo traukiniu važiuosiu. Kaip matėte, nestoja šioje stotyje šis traukinys. Reiks eiti į kitą miesto galą, kur yra antra stotis. Tai tokiu laiku aš ir važiuosiu iš ryto. Gana ilgas toks sustojimas Glocko miesto stotyje, apie 15 minučių, nes laukiamas traukinys, kuris atvažiuoja iš Vroclavo. Tuomet dauguma keleivių persėda į šį traukinį ir važiuoja link Kudovas-Zdroj, nes tiesioginio maršruto iš Vroclavo į Kudovas-Zdroj nėra, tik tais su persėdimu Glocko stotyje.
Paskutinis buvau šio traukinio keleivis, visi išlipo dar prieš stotyse, o iki šios stoties vienintelis važiavau. Rodysiu stotį, kas nustebino, kad ir sena stotis, bet ji yra veikianti. Laukiamoji salė užrakinta. Kasos, aišku, kad nebedirba. Yra visokių lankstinukų, kur galima kokius maršrutus pasirinkti. Šiame regione labai daug yra maršrutų įvairių, kas mėgsta po kalnus keliauti visokiais maršrutais, tai šis miestas idealus miestelis šitas. Pastatai gražūs šiame miestelyje. Mane labai sudomino, koks tai kurortas ir parašyta, kad tai yra balneologinis kurortas. Ir prisipažinsiu, pirmą kartą aš girdžiu tokį žodį balneologinis. Tai netgi taip jau iš karto primityviai pagalvojau, balnas, balneologija, balnas gal žmonės sodina ant balno, kuris yra ant arklio ir jie jodinėja ir taip gydosi. Kažką tai tokio, tai primityviai pagalvojau, bet galvoju, reikia pasitikslinti, kas yra balneologija. Tai balneologija yra gėlo vandens ir jūros vandens gydymo metodas, taip pat saulės spindulių ir klimato panaudojimas gydymui. Štai kas yra, o ne sodinimas ant balno ir jodinėti ratu, kol išgysi. Šiaip visą miestelį galima maždaug per valandą apeiti. Tai nėra tokių kažkokių ypatingų vietų, jos visos toliau, tos ypatingos vietos, tai gydymo centrai ir visokie maršrutai po gamtą. Bet aš nesiruošiu to daryti, nei gydytis, nei maršrutų kažkokiu naudotis. Tiesiog norėjau atvažiuoti į šią vietą, pavaikščioti ir grįžti atgal. Bet vieną vietą aš čia radau ir tuo jums parodysiu. Kūdova Zdroj. Pagalvojau, kaip šį pavadinimą išversti į lietuvių kalbą, ar kažkas yra panašaus, tai šitaip interpretacija tokia mano. Tai nereiškia, kad čia tikslinga, aš tiesiog taip interpretuoju. Kūdova. Kūdoj, lieknas. Zdrova, galbūt asocijuosi su sveikata, zdarovai, sveikas, tai lieknas, sveikas. Logiška, užtat ir kurortas yra, kad taptum lieknu ir sveiku, nes tie, kurie liekni, tie ir sveiki, ko aš nepasakyčiau apie save. Su metais auga kilogramiukai ir ant manęs. Bet tai nereiškia, kad šis pavadinimas tokios kilmės lieknas ir sveikas visiškai nereiškia, tai tik mano tokie yra išvartymai. Netikri, aš turiu tikrą tokį labubų. Tikras labubų pas mane yra prie kompiuterio ant stalo ir šypsosi man visada, kad aš neliūdėčiau kai kurių jums šiuos vaizdo įrašus. Norint man pasiekti tą vietą, kurią aš noriu pamatyti, reikia lipti štai į tą kalną. Jis atrodo nedidelis, bet iš tikrųjų tikrai didelis. Pažiūrėkite, ant kokios aš vietos esu užlipęs. Bet čia dar ne ta vieta, kur noriu. Bet tiesiog atėjau iki tokios vietos gražios. Tai privalau jums tai parodyti. Aš matau jau tą bažnyčią, į kur aš noriu nueiti, į kurią noriu nueiti. Ir jinai visai ne ant kalno, bet kalną tai reikėjo man perlipti. Todėl, kad pasirinkau trumpesnį kelią.
galvojau bus greičiau negu eiti aplinkui kalną, o užtrukau žymiai ilgiau. Nėra taip blogai, pavaikščiau, pasportavau, visas įraudęs dabar, karštas, sušilęs, tai sveika, šis kurortas garsėja kraujagyslių ir širdies ligų gydymu. Tai manau į naudą man. Aš tai atėjau. Atrodo iš išorės kaip paprasta bažnyčia. Vis dėlto čia bažnyčia, ne cerkvė. Cerkvės su kupolais būna. To jūs man rašysite, kaip tu neatskiri bažnyčios nuo cerkvės. O aš jums atsakysiu, argi viską gali žinoti šiam pasaulyje. Būna, kad ir neatskiri. Kągi, apsilankiau aš toje Kaukolių koplyčioje ir galiu pasakyti, likau nusivylęs, neįmanoma buvo nufilmuoti. Ir tas žmogus, kuris tave ten atveda, jisai šalia visada tave stovi ir netgi užrakina duris už tavęs įėjus į tą koplyčią, kad kartais, nežinau, kad pagriebęs galbūt kaukolę, kad neišbėgtum ar dėl ko jisai užrakina duris, tai gana nejaukiai pasijutau. O bilietas kainuoja, tokis va bilietas kainuoja 15 zlotų. O taip vadinasi ši koplyčia. Ir jau antra tokia koplyčia mano aplankyta Europoje, iš viso jų yra 3, kur trečia yra, aš nežinau. Bet pirmą esu aplankęs Serbijoje, Nišo mieste, ir ten be jokių problemų leido filmuoti, niekas ten nedraudė ir niekas ten šalia tavęs nestovėjo, nusipirkai bilietą eini ir žiūrai, kiek tau reikia, ir gali filmuotis, fotografuotis. O čia labai griežtai, kiekvieną tavo stebi žvilgsnį ir tų kaukolių iš viso ten yra 3000 ir dar 2000 rūsyje po grindimis. Tai yra tokias liukas, atidaro tą liuką ir apšviečia tą rūsį ir matai dar rūsyje daug kaulų ir kaukolių. Tie kaulai ir kaukolės 200-300 metų senumo. Ir jos ten būtent atsirado po Europoje vykusio 30 metų karo ir po to po visokių epidemijų dar, marai, epidemijos ir kiti karai. Tai šio regiono, kai mirdavo, tai kažkodėl tų žmonių kaukolės ten sudėdavo toje koplyčioje. Labiau nusivylęs esu dėl to, kad jum negalėjau parodyti tai, ką aš pamačiau, negalėjau nufilmuoti, bet nežinau, tai gerai ar blogai, kad draudžia tokias vietas filmuoti, gal dėl pagarbos mirusiems neleidžia filmuoti, nes gali būti visokių atvejų, jeigu leistų laisvai, tai kažkas pradėtų su šypsenomis fotografuotis prie tų kaukolių. Tai visiškai suprantama. Pastebėjau, kad pasaulyje vis daugiau vietų yra, vis daugiau yra turistinių objektų, kur yra draudžiama filmuoti, draudžiama fotografuoti. Ir tai daugės. Tai daugės, nes visi nori išlaikyti tą savo unikalumą. Grįžau į miestą Glocko, štai su šiuo traukiniu. Ir yra dar va toks vieno vagono, kaip aš vadinu, traukinukas. Ir jis į Legnicą važiuos. Žmonės perlipo daug kas iš to traukinio, kur aš atvažiavau, ir važiuos į Legnicą. Valanda laiko užtrunka nuo Kudova Zdrove iki Klodzo. Maišosi man šie miestai ir dar kada esi pavargęs ir sušalęs, tai iš vis sunkiai man jie įsitarė. Toks tiltas ir aš dabar pereisiu per šį miestą, per senamiestį, einu link savo viešbučio, tai pakeliui ir pažiūrėsiu, kas
gražaus šiame mieste. Šis miestas Lenkijai atiteko tik po Antro pasaulinio karo. Kai pagalvoji, tai iš vis daug miestų atiteko Lenkijai iš Vokietijos. Nereikėjo Vokietijai pradėti karo su Lenkija ir iš vis karo su niekuo. Būtų čia dabar Vokietijos žemės, bet nenorėjo daugiau ir galutinis rezultatas teko labai daug ir atiduoti. Ypač tokie miestai dideli kaip Vroclavas, Ščecinas, buvę Vokietijos miestai, irgi Lenkijai atiteko. Ir taip pat ir tokie mažesni kurortiniai, visa Silezija, kažkada buvo visada Vokietijos, dabar Lenkijos. Viena didžiausių žymybių, neskaitant tvirtovės, kuri yra šiame mieste, tai šis tiltas, labai senas. Žiūrėkite, vėl kaukolė, kažkaip Silezijoje mėgsta kaukolės demonstruoti. Kaukolės parodo, kad mes esame mirtingi ir mūsų galvos taip pat pavirs tokiom kaukolėm arba pelenais. Tai yra Šventojo Jono tiltas ir šis tiltas yra netgi senesnis už garsųjį Karolio tiltą Prahoje. Nors į jį jisai yra gana panašus, pastatytas jisai 14 amžiuje. Prahos tiltas Karolio irgi 14 amžiuje pradėtas statyti, tai gal skiriasi tik keli dešimtmečiai turbūt, ne šimtmečiai. Ir dar rašo, kad viena iš įdomybių, kad tilto skiediniui, siekiant jam suteikti tvirtumo, buvo naudojami kiaušinių baltymai. Bet čia nieko nuostabaus, kad skiediniui naudojo kiaušinių baltymus. Kiek žinau, Lietuvoje irgi naudojo kiaušinius būtent bažnyčių statymui. Nežinau, prieš kiek laiko nustojo juos naudoti, bet prieš porą šimtų metų tai tikrai dar naudojo. Toks gražus fontanas, gaila, dabar yra žiema ir jis nebeveikia, bet vasarą turbūt čia grožis būna įspūdingas. Klodzas tai vienas iš vis seniausių ir gražiausių žemutinės Silezijos miestų. Jis yra dažnai vadinamas Mažąja Praha. Šis miestas turi labai įdomią ir turtingą istoriją. 10 amžiuje įkurtas ir kam tik jis nepriklausė, ir austrams, ir čekams, ir prūsams, ir vokiečiams. Ir dabar priklauso Lenkams. O šiandieną jis priklauso man. Aš jame čia gyvenu ir po jį vaikštau. Mano pasauliui priklauso jisai. Kiekvienas iš mūsų turim savo pasaulį. Ir šiandieną mano pasaulis yra šiame mieste Glodzėje. Šiandien visą dieną laipiojimai po kalnus. Miesto tvirtovė pačiame miesto centre. O kaip nuo viršaus atrodo miestas, kažkas labai svarbaus vyksta. Daug gaisrinių mašinų yra atvažiavusių. Užsidegė turbūt kažkas. Ir miestas nuo viršaus. Kol kas jokio bilieto mokėti nereikėjo. Galima vaikščioti. Štai ką noriu parodyti, koks yra įrenginys. Pakelti trosas ir pakelti va šiuos vartus. Matote, koks trosas. Tai kai lankiausi Lodzėje kalėjime, buvusiame, kurį sudegino, tai iš tokių trosų buvo padaryti bizūnai, mušti kalinius. Štai toks trosas, o pirštas mano, jisai storesnis už pirštą. Aš jau nebenoriu šiandien kažką pirkti. Nenoriu jokių muziejų. Štai čia yra kasa.
Bet aš nebeisiu. Užtenka man šiandien kaukolių muziejaus, kuriame užtrukau gal tik 3 minutės. Daugiau nėra ką žiūrėti, vien kaukolės ir kaulai. Kiek gali žiūrėti į tas kaukolės? Ši tvirtovė tai pagrindinis miesto simbolis ir viena didžiausių tokio tipo gynybinių sistemų Europoje. Dabartinė tvirtovė buvo pastatyta Frydricho Didžiojo, tačiau įdomiausia dalis minavimo tuneliai. Tai 40 km ilgio požeminis tinklas skirtas susprogdinti priešus po žeme. Galima tais tuneliais pavaikščioti, kur aš buvau užėjęs, buvo galima nusipirkti bilietą. Bet aš jau šiandien pavargęs esu ir niekur nenoriu eiti, nes rytoj labai ilga kelionė laukia. Visą dieną traukiniu iki pat vakaro, ne vakaro, iki nakties beveik. Taip kad reikia taupyti jėgas, nes kad ir traukinyje sėdi, bet važiuoti, pastoviai filmuoti gana irgi vargina. Ir pažiūrėkite, kaip keičiasi laikai, kažkada čia vien kareiviai zujo ir nebuvo galima civiliams prie šios tvirtovės net prieiti, o dabar padaryta žaidimų aikštelės, galima štai vartai yra žaisti futbolą, yra treniruokliai, įvairiausi vaikų žaidimų aikštelės. Kai matai vaikų aikšteles ir pagalvoji, kad anksčiau čia vien kareiviai būdavo, o dabar vaikai gali žaisti, tai atrodo, kad pasaulis juda gera linkme, turi šviesią ateitį, bet atsiranda keletas galingų valdytojų kaip kurių šalių ir tą ateitį iš žmonijos bando atimti.